rinktinės Žalgirio komandoje. Aikštės grįžta Casey Rubens. Intervai pasiruošę, kada sakykit, Mariukai persimušė mailo, sužinio, man reikia trumpaus kažką tarp Jankūno. Kągi, ačiū Jums labai didžiausios sėkmės, o šalia manęs jau ir kolega iš Vilniaus ryto Mindaugas Brazys. Mindaugai, kiek Jūs tenkina toks kovinis atstumas prieš Kauno Žalgirį? Su Žalgiriu kaip visą laiką yra svarbu nepaleisti jų, nes pas jos yra tokios atkarpos, kai jie nulaužia rungtynės, tai vat kol kas esam žaidime. Trumpa minutės per trūkėlę, o mes tą progą labai norime pasidžiaugti, kad yra tokių nuostabių žmonių, kurie dalyvauja. Ola ir Bonas, iškilmingas momentas, kad taurės perdavimas. Sveikina, plojimų daugiau, dalės daugiau, triukšmų daugiau! Bonas ir Bonas, kaip šiandienai, dėkojame, kad šį savaitę ir praleidome su mumis. Ir dėkojame, kad Jūs esate nuostabiausi fanai visame pasaulyje.